dvi, viena, startas! Thank you.
Thank you.
Hop, hop. Thank you.
Hop, hop. Viena grupė dalyvių vejasi.
Ne, ne pastebėjau. Ir žinoma, pasiruoškime didžiasias ovacijas ir mėgaukime stokas. Tiesiog lyderiai ir jie toliau švilpia. Štai! Au! Kaip pagerinti rezultatą paskutiniosiamis. Ir taip, tais plojimais kviesti. Užtruko, prašo malonį ir kitą savaitgalį gimtadienį, o čia žinokit, mes jums plojam jau 15 minučių, bet ir dar paplosim. Panevėžio Raimundo Sargūno sporto gimnazija. Šioje grupėje pirmąją vietą iškovojo ir visus grupėje aplenkė Januškevičius Mantas, Boltas Madari Cycling Team. Super! O dabar 10-10 Martynas, nikeliuotas špykis. Septintojoje vietoje Talačka Lukas, Top Team Cycling. A distancijos, absoliutas. Šeštoji vieta Daugavos Andrėjus, Top Team Cycling. Penktoji vieta Andriuškevičius Mantas, nikeliuotas špykis. Kylame į viršų. Ketvirtoji vieta, Kmieliauskas Rokas, Boltas Madari Cycling Team. Viršūnė, trejetukas, trečioji vieta, Brusokas Vilius, špykis ir dar nikeliuotas, nikeliuotas špykis, Brusokas Vilius. Vieta ir
pakila su skaičiu mitų paruošta Gudiškiui Eimantui. Gudiškis Eimantas čia šiame apdovanojimuose pelna antrą vietą. Kolibri Cycling. Ir šios A distancijos dešimtuko viršūnėje Januškevičius Mantas, Boltas padarė Cycling Team. These feelings to pick you up when you